Gali paprasčiausiai kvadratukai. O čia žiūrėk, vienas tas šlikės. Ne, kada nebūtų. Nebūtų. Atrodo, kaip tas variantų, bet iš tikrųjų taip. O iš tikrųjų, tai yra kažkiek variantų, nu, pavyzdžiui, iš... Nu, stilizuota yra. Šachmatais, tiek, nu, mažiau negu šachmatais. Jeigu ant pirmo langelio dedi vieną dydį, ant antro du, ant trečio keturis.